Sveiki, jūsų registracija nedirba arba blogai labai dirba. Štai su keliais registravimo įrankiais prisiregistravau ir jūs atsiuntėte elektroninio pašto ir slaptažodžio adresus. Bandau jungtis, jūsų va, registracija atnaujino F5 paspausdamas, dar reiškia, atnaujino sistemą ir dabar vedu. Įvedu šitą ir įvedu slaptažodį, kurį jūs atsiuntėte, kopijuodamas. Kopijuoti. Štai klijuoti. Įjungiuosi ir nieko nedirba, neteisingas elektroninio paštas arba kodas. Jau registravausi su trim adresais elektroniniais ir ši sistema nieko nedirba. Ačiū, kad žiūrėjote.